Baimę teko nugalėti. Nebėra kur trauktis. Jei būtų ryžusis bent kokiais metais anksčiau, šiandien matyt, širdis taip nesidaužytų. Tai bus tiesiosios žarnos ir sigminės žarnos endoskopinis tyrimas. Nuo šio tyrimo dabar priklauso jos likimas. Arba pasveiks, arba vėžys. Nebeįveikiamas visam. Pradėjo šitą labai ražyt pilvą. Biškai pradėjo kietėt viduriukai. Nu ir šitą pradėjo, pasirodė kraujukas. Nu, padarėm tyrimą. Šitą kraujas labai nusėdo. Žarnyno, kai padarė tyrimą, tai rado įplėšą ir skaitosi opa kažkokia tai išeinamojoje angoj. Yra išilginės gleivinės defektas. Kauno klinikų profesoriui pacientės žarnynas kaip ant delno. Moderni įranga leidžia ne tik aptikti gleivinės pakitimus, bet ir paimti jos mėginius. Gerai, paimamės, kaip sakė, dar kartelį biopsiją. Laboratoriniai tyrimai vėliau atskleis tiksliausiai, ar ląstelės piktybėja ir jei taip, ką pakeisti dar ne per vėlų. Per 30 metų sergamumas storosios žarnos vėžiu vyrų tarpe padidėjo 2,3 karto, moterų tarpe padidėjo 1,5 karto. Ką tai reiškia? Maždaug kiekvienais metais yra diagnozuojama apie 1,5 tūkstančio storosios žarnos vėžio. Naujų atvejų, na, o apie 1,000 pacientų sergančių arba užleista vėžio forma storajam žarnyne patiškai miršta. Šiurpę statistiką galima tęsti. Daugiau kaip pusėj pacientų storosios žarnos vėžys aptinkamas vėlyvų stadijų, kai pagyti beveik nebėra vilčių. Čia yra opa, yra tokia viena patologija solitarinė storosios žarnos opa. Medikams kartais lieka tik skėstelti rankomis. Ligos požymius kai kurie pacientai jaučia kelerius metus, bet tirtis žarnyną bijo arba varžosi. Kaip ir ši kaunietė, ateina tik tada, kai beveik nebepaina. Dažniausiai iš šitokos opelės atsiranda pacientams, linkusiems į vidurių užkietėjimą. Pacientai gal kai kuriems gydytojams ir nedrįsta pasisakyti, kad tuštinimuose metu jie turi tam tikrų problemų, kad būna kraujas, kad būna gleivės. Tiesiog patarčiau nesigėdyti, kaip Lietuvos gydymo įstaigose yra tikrai puikių daktarų, kurie ras teisingą būdą, kaip šią problemą įspręsti. Dažniausiai pats pirmas tyrimas, kuris duoda daugiausiai informacijos, tai būtent yra endoskopinis tyrimas, tai yra storosios žarnos tyrimas per tiesiąją žarną. Aktualiausias dalykas, kaip sakyti, ką reikėtų atkreipti dėmesį. Jeigu užkietėja viduriai, vienas momentas, kitas momentas, jeigu tuštinimuose metu atsiranda kraujas, gleivės, jeigu be priežasties staiga pas pacientą buvusi vidurių užkietėjimai, staiga be jokios aiškios priežasties atsiranda viduriavimai, kurios keičia vėl vidurių užkietėjimas. Tai yra pagrindiniai, kaip sakyt, požymiai, į kuriuos reikėtų atkreipti, kaip sakyt, dėmesį, nes po to vidurių užkietėjimo gali slėptis ir kita pakankamai rimta liga. Kartais gali pakakti vien pakeisti valgymo įpročius ir žarnynas vėl ima veikti be sutrikimų. Vengti visų riebių mėsos rūšių. Tai yra vengti kiaulienos, viršienos, žasienos, antienos ir kitų. Ir rekomenduojama valgyti jautieną, triušieną, vištieną, kalakutieną, patartina be odelės, krūtinėlę. Rekomenduojama 1,5–2 litrai negazuotų skysčių per parą išgerti. Patarčiau įtraukti į savo racioną sėlenas, ypatingai kviečių sėlenas. Jų patarčiau pradėti jas vartoti nuo 10 iki 30 gramų. Na, tiesiog iš pat pradžių pradėti nuo šaukštelio ir didinti iki 2–3 šaukštų per dieną. Dažniausiai pacientai sako, kad jie geria senus preparatus. Ir kaip pasišnekė su kiekvienu pacientu, jie sako, vat kažkada tai geriau, padėjo. Dabar matau, kad padeda, tačiau reikia žymiai didesnės dozės. Vat ir tikrai nereikėtų pacientam vartoti senus preparatų. Iš savo klinikinės praktikos geriausiai galiu pasakyti, tai yra preparatai polietilen glikolio pagrindu. Tai yra medžiaga, kuri gerai sugeria skysčius, išpurena išmatas, padidina išmatų tūrį, ta prasme išmatos ir suminkštėja ir stimuliuoja storosios žarnos
veiklą. Tai yra Forlaxas, preparatas Forlaxas. Tai yra pakankamai saugus preparatas, kurį galima skirti ne tik vaikams, bet nėščioms moterims ir visiems kitiems pacientams, kuriems to reikia. Teigiami efektai fone yra, jeigu jūs matot. Atrodo, ši pacientė laimiai nebus labai smarkiai pavėlavusi. Modernus endoskopas rodo, kad jo žarnynas gydomas tinkamai ir po truputį taisosi. Bet šiurpios vėžio statistikos ši laiminga istorija viena nepakeis. Kovas storosios žarnos vėžio mėnuo. Galbūt tai tinkamiausias laikas pagaliau ryžtis įsitirti, kad į gerą pirmiausia pasikeistų ne statistika, o mūsų pačių likimas.